Sveiki, mėlyjeji. Pastarosiuose atspindžių laidose mes nemažai dėmesio skiriame dabartiniam Rusijos-Ukrainos konfliktui, įvairiems jo kontekstams, svarstėme šitą temą iš įvairių kampų. Ir šiandien mes, neatsiplėždami nuo tos temos, nenutoldami nuo jos, visgi pabandysime persikelti į kitą šiek tiek fokusą, į kitą geografinį kontekstą, pakalbėti apie tai, kaip į visą tai žiūri Europos senbuviai, Vakarų Europa, Europos Sąjunga, ir pasvarstyti šituos sudėtingus klausimus mums šiandien padės Vytautas Rubavičius. Ačiū, kad atvykote, jau mums pažįstamas mūsų pašnekovas. Sveiki. Filosofas, čia daug jūs reikėtų pristatyti, rašytojas, poetas, architektūros, kultūros tyrinėtojas ir geopolitikos specialistas, taip? Vargu ar galėčiau save vadinti specialistu, bet daugelis ryčių tų išvardytų teko taip jau rimčiau patyrinėti ir pasigilinti ir bandyti paieškoti įvairių plotmių sąveikų. Tai va čia būtent mano tokia mąstymo, sakykime, toks mąstymo ir apmąstymo ir pasvarstymo registras. Tai va, pradedant tą pokalbį apie Europos požiūrį į šitą konfliktą ir į mus galbūt, nes mes irgi čia vienai par kitaip esam su to susiję, gal pradėkime nuo... Mes tiesiogiai, sakyčiau, susiję. Tiesiogiai susiję, taip. Pradėkime gal nuo tokio klausimo paprasto, va štai neseniai vyko ta Višivankos diena ir mūsų elitas pasirėdė ukrainietiškais tautiniais rūbais, tai sukėlė įvairias visuomenės reakcijas, kaip jūs tai vertinate? Na, elito vaidmo vis tiek yra tam, sudalyvauti tam tikrose tokiuose spektakliuose, masinėse akcijose, veiksmuose, nu, čia menininkai tai pavadintų performansuose, juk politika irgi yra performatyvi, tai mes matome tai politinį sceną ir politinį sceną vadinamą gi sceną, tai ir viešojų ryšių firmos GK kurie įvaizdžius, tai kitaip tariant vaidmenis, kuriuos reikia politikams atlikti, tai čia vienas iš tų tokių politikų pabendravimo su žmonėmis, visiems tarsi suprantamoje scenoje ir visiems suprantama tema, kur žmonės nejaučia to priešiškumo valdžios ir visuomenės atskirties, politikų ir visuomenės atskirties, ar dalies visuomenės atskirties, kur tarsi nebelieka visuomeninių konfliktų, bet yra vat, tas yra taip. Bendras ir bendras yra taip, yra bendras Ukrainos likimas ir mūsų likimas, kai buvusios carinės ir sovietinės imperijos dalies. Tai manau, kad net istorijos daug neragavę žmonės tą taip pat puikiai suvokia, kad mes čia esame vienoj praktiškai, nu, keliose valtyse, kurios gazdino arba kurios gali ištikti tas pats likimas, nes tas Rusijos neoimperinis šovinistinis ir revanšistinis tas impulsas, jisai yra, jis stiprėjo ir vienai par kitaip jis buvo matyti, kaip jis reiškėsi ir galų gale, kaip jis dabar jau apsireiškė ir labai arti mūsų sienų. Ir aš taip visą laiką galvojau, kad na, gal net klaida rusų geopolitinių strategų, kad jie nepradėjo nuo minkštesnės vietos, nuo Pabaltijo. Tai čia, žinote, kad visi tie dalykai kol kas yra tie žodiniai dalykai NATO, nes tie dabartiniai hybridiniai netiesioginės agresijos veiksniai, kurių mes matėme tarsi su migrantų, bet galimi daug įvairesni, žiauresni ir vis tiek išliks hybridiniai, kada neaišku, ar čia jau yra, ar dar nėra, ir ar reikia kalbėtis, ar reikia kažką, nu, žodžiu, patekti į tokią ir ne vienerius metus truksančią situaciją, ir tai mūsų mes visiškai galėjome. Dabar grįžtant prie tos scenos, aišku, tai sukelia ir šiek tiek ir ironijos, bet ką, na, kiek mūsų politikų išmanimas leidžia, tiek jie pasidabina tai ženklais atpažįstamais, na, kartais jie prašauna pro šalį, nes ne to ženklus užsideda, bet toj bendroj toj nuotaikoj nieko
tarsi čia nieko ir baisaus. Bet kiti dalykai, kurie jau, kai pradedi svarstyti, šiaip yra šiek tiek, nu, ne šiek tiek ir tokie juokingesni, nes tie patys politikai, kurie visiškai čia trina lietuvybę iš visų pusių, aš jau nekalbėsiu apie abėcėlės mūsų keitimą, kuris yra nu, tiesioginis lietuvybės galios tokios Taip. menkinimo apraiška ta politika. Jie tarsi palaiko ukrainietiškąjį nacionalizmą. Taip. Tai čia, ir aš manau, kad čia politikai kai kurie supranta ir Europa jau pradeda suprasti, kas čia vyksta, kad vyksta nu, ne tik karas, bet ir dalykai, apie kuriuos reikia jau dabar pradėti galvoti, nes reikės labai rimtai galvoti po karo. Tai yra tai, kad labai aiškiai matyti, kad nacionalizmas gina valstybę Taip. ir jokiai agresijai niekas kitas nesipriešina, kaip nacionalinė savimonė, tautinė nacionalinė savimonė, tas nacionalinis orumas ir nacionalinio valstybingumo jausena. Taip. Jeigu tų jausenų nėra ir jokios laisvės, jokios demokratinėmis vadinamos ten juridinės vertybės, kurias čia mes tarsi turėtume, jos šiaip nieko nereiškia, nes už jokias laisvės, už jokios juridinius dalykus žmonės kraujo lieti ir nesubursi, galbūt atsiras tokių, bet kad tu taptum tuo gynėju ir dabar keltum čia vėliavą, už kelionių laisvę, už laisvę įsidarbinti norimoj kokioj nors šaly, kitoj svečioj šaly ir taip toliau, ir eičiau dabar lieti kraujo. Tai nu, manau, kad tokia nesąmonė nešauna net mūsų politikams į galvą. Ir tai tas nacionalizmo impulsas, nacionalinės jausenos ir nacionalinio valstybingumo svarbos. Nes ne Europos Sąjunga gina, ne jokios tarptautinės organizacijos, ne jokie. Gina pati ukrainiečių tauta. Ir kuri tauta tapo ypatingai savo ir tą tautiškumą, nacionalumą ir valstybingumą stiprina didžiulė kraujo auka, didžiulė ryžto ir kruvina auka. Tai šiaip jau visi valstybingumai vienaip ar kitaip randasi ir po to yra Iš stiprinami kraujo. kruvinais, Tai sako, kad valstybės kaip kūdikiai gimsta taip, kraujyje. kraujyje gimsta ir kraujyje šita ir ta kraujo auka yra laikoma šventa. Todėl nėra keista, kada ta nacionalinė jausena sušventina tarsi ir valstybingumą, bet ne tiek valstybingumą, kiek patį tėvynės supratimą. Juk tėvynė yra šventa. Kodėl šventa? Todėl, kad yra šventa ta žemė, iš kur mes visi kilę ir iš kur mes kylame ir kuri mus priima po to vėl. Ir Taip. taip leisdama kartą iš kartos būti su šaknimis kažkokioje vietoje, Dievo duotoje vietoje, va šitoje vietoje. Tai šita vieta yra šventą dalyką ir šventą dalyką mokoma ginti nuo mažų dienų. Ir čia vat yra tas toks vat nacionalinis tautinis, galima vadinti dar galbūt ir kitaip, ta jausena, kuri yra šiaip jau pagrindas. Ir beje, kuri šiaip Europos Sąjungoje yra na, Tai va, marginalizuojama ir ir norėjau naikinama. klausti, ar Na, tai nes gali ta būti, politika, taip, kad nes ukrainiečiai, kai Ukrainos nacionalizmas pažadins ir Europos Tai va nacionalizmą? čia yra ta dabar vėl dar bus naujoji dilema Europos Sąjungos, kad ukrainiečių kova, kuri parodo, kad nacionalinė valstybė yra labai svarbus veiksnys, pagrindinis veiksnys naujomis globalizacijos irimo, persitvarkymo, persiformatinimo, galėtume sakyti, čia įvairiai, vėlgi įvairių politologinių galima prisirinkti savo naujomis sąlygomis. Tampa svarbi, labai svarbi. Ir ko gero svarbiausia veikėja, juk ir ukrainiečiams padeda ne NATO. Atskiros O šalys. pavyzdžiui, taip, NATO šalis padeda, dvišalių ir kitokių ten santykių Bet pagrindu. gal dėl to, kad NATO pasakė, kad ne, mes čia nieko Tai nesikišime. rodo, kaip yra vis dėlto
didelės organizacijos, valstybinės organizacijos riboto veikimo tam tikrų dabartinių konfliktų sąlygomis. Tai negali įsikišti kaip visa organizacija. Negali įsikišti. Tarsi yra tam tikrų, bet valstybės turi tą teisę ir netgi, sakytume, moralinę prievolę tą daryti. Tai va čia va, ir tada vėlgi Europos Sąjungos politikos tam tikras turi būti. Na, perjungti bėgiai į tos politikos iš valstybinimo ir naujos tarsi federacinio darinio, kurio niekas nežino, koks jis gali būti, kaip jis turėtų funkcionuoti, kad nebegalima tokių darinių jau kurti ateičiai, nes ateitis va čia yra, vadinasi, karinio konflikto, karinės agresijos ateitis yra mūsų kieme. Ir čia jau ir matome, kas yra pagrindiniai veikėjai. Vadinasi, tie veikėjai turi jėgą, bet tai jie turi jėgą ir rodo, kad Europos Sąjunga kaip tas planas ir vizija, tos jėgos neturi, nes net naikino tą jėgą. Nes nebetu naikina savo civilizacinį tapatumą, bet civilizacinio ir nacionalinio tapatumų, kurie vienas su kitu vienai par kitaip sąveikauja, na nėra jėgos. Nėra jokios jėgos, kuriai vertybės būtų nesugalvotos, bet praktiškai įgimtos, kaip ir krikščionybė. Europai krikščionybė yra įgimtas dalykas. O ne juridinis, kurį koks nors konstitucinis teismas arba dabar žmogaus teisų teismas čia gali paskelbti vieną ar kitą vertybę pagrindinę ir čia dabar žmonės turi to įtikėti ir neva aukos gyvybės čia ir nebus šito labai aiškiai matyti. Ir dabar vėlgi, ką ukrainiečiai rodo, kad jie tampa moraliniu autoritetu. Ar šitai, jie jau tapo šiuo metu, jų tam tikra politinio elito dalis, pati ukrainiečių tauta, ukrainiečiai kaip valstybė, jau tapo moraliniu autoritetu, su kuriuo turi skaitytis kiti, pažiūrėkime, kaip kiti politikai, kurie buvo tarsi nepalyginamai aukštesnio lygmens. Ir pasižiūrėkime, kaip dabar su jais bendrauja Vokietijos, Prancūzijos politikai. Tai mes matome nykštukus. Šalia ukrainiečių mes matome tokius nykštukus. Mėgdžiai Zelenskio aprangą. Ir pasimato, kad Europos Sąjunga neturi politinių lyderių. Bendrija. Tame bendrame didžiajame politinėme lygmenyje nėra politinių charizmatinių lyderių, kurie būtinų šiam tokiam baisiam ir konfliktų iššūkių kupinam laikui. Bet ar tokiam elitui, kuris yra dabar Europos Sąjungos tose viršūnėse ir kurio mes beveik nežinome, tik tai nuogirdas tenai išgirstame, ar jam tokia ukrainiečių tokia lyderystė gali patikti? Todėl matome daug kažkokių keistų neryštingų, kažkokių prieštaringų tarsi pasisakymų, kažkokių ir taip toliau, nes ir Europos Sąjungos politinis elitas dabar galvoja jau apie pokarį. Apie pokarį, kuriame ukrainiečiai bus labai stipri jėga. Ir tada klausimas, ar bereikia ją stiprinti. Stiprinti tą nacionalistinę jėgą. Juolab, kad ta jėga tampa dar stipresnė išsirutuliojus sąveikai su Lenkija. Taip. Kuri taip pat yra to paties, sakykime, tos pačios prabos valstybė, kuri aiškiai sako, kad šeima yra didžiausia vertybė ir kad demografija, šeimos pagrindų vyro ir moters jungties, ta demografija yra pagrindinis nacionalinio saugumo rodiklis ir kokių tik nori saugumų, nes nėra kitokių saugumų, kaip tik ta gyvoji jėga, gyvoji deramai išauklėta jėga, kuriai žemė, iš kurios jį kilo, yra šventa žemė. Čia neišeina toks paradoksas, kad jeigu Europos Sąjunga priims į savo tarpą Ukrainą, tai tuo pačiu priims ir šitą nacionalistinį impulsą. Bet kita vertus, reiškia, jeigu priims, tai kartu su Lenkija, matom, reiškia, gali būti tas vidinis impulsas. Politikoje yra gausų paradoksų ir gausų prieštaringų dalykų, dėl kurių sėdama
arba prie stalo, arba jau kuriamos strategijos, kaip naikinti, kaip sumenkinti vienus tarsi vienokius, nu, nemalonius dalykus, paryškinti kitus ir taip toliau. Tai gali būti, kad atsiranda ir čia Rusijos interesai trukdyti vienaip ar kitaip ir ideologiškai ir jau visokiausių straipsniais, kaip nenaudinga Ukrainai ten bendrauti bus su Lenkija, arba kad Lenkija jau okupuoja, atsiima. Nu, čia mes matysime dar kupinų spektaklių ir iš vokiečių pusės galbūt, ir iš Rusijos, ir tų idėjų, kurios išėjai atrodo, nu, prikeliančios ir istorinę atmintį ir taip toliau, kurioje yra daug skaudulių ir niekas jų neneigia, ir jas galima pritaikyti naujom sąlygom, ten tą minų lauką vėl iš naujo istorinės atminties užminuojant, taip diegiant nepasitikėjimą, nu, taip, ir ypač tiems kitiems partneriams, kurie nežino tos istorijos, kurie yra už jūrų marių ir kurie yra kitose žemynuose apskritai, tai čia visur reikia, na, turėti omeny, kad visur yra požiūriai iš tam tikrų vietų ir nėra niekada bendro požiūrio į kažkokius įvykius. Ir tas iš tų vietų priklauso nuo istorinės patirties ir tų kitų vietų. Na, pavyzdžiui, na, Rusijos vaizdinys Indijoje, kur nors Kinijoje ir Lotynų Amerikoje. Tai ir skirtingi vaizdiniai. Ir beje, ta Rusija, ta sovietinė imperija, kuri save vaizdavo kaip kovotoja su kolonializmu, kaip išlaisvintoja iš imperializmo ir taip toliau. Tas vaizdinys yra veiksmingas, jis iki šiol veikia ir Lotynų Amerikoje, ir Indijoje, ir didžioji draugė, kuri padėjo ten laisvintis ir kuri palaikydavo tose forumuose, nu, bet jį palaikydavo dėl savo interesų, bet vaizdinys yra toks. Ir dabar, bet niekas ten nei gilinosi, nei žino tos baisiosios sovietinės priespaudos, trėmimų, žudimų ir taip toliau, su tos imperijos to tikrojo istorinio europinio paveldo šitogi neįsmatyti. Ir kad ir kaip rodytum, jis jau nebeateis jiems, nu, tiesiog tiems toms tolimoms vietoms, kitoms žemynams neperteiksi jau čia šito. Čia beje priminėt dabartinis popiežius, pats iš Lotynų Amerikos kilęs, iš tos kairuoliškos aplinkos, bet jisai buvo Vilniuje, reiškia, mūsų genocido aukų muziejuje, KGB rūmų Rusijose, jisai visą tai matė savo akim, kas yra totalitarizmas. Bet jis matė ir kitus dalykus, kur pagrindinis veikėjas buvo Jungtinės valstijos. Taip, bet sakau, va, ta labai keista, nežinau, čia gal išplėšta iš konteksto tas pasakymas, kad ten NATO lojo, reiškia, Rusija buvo privesta reaguoti. Tai čia gal ir išplėšta, bet sakau, aš nesigilinsiu į vienokius ar kitokius pasakymus, nes čia tada mes galime tai pasmerkti toj pat ir pradėti labai daug. Mes nesmerkiam, mes bandom suprasti kontekstą. Daug kalbėti, bet kontekstas gali būti toks, kad jis yra atėjęs iš ten, iš kitur. Ir tos patirties, kur daug kunigų, tai yra šito išlaisvinimo teologijos ir išlaisvinimo filosofijos terpė kultūrinė, daug kunigų buvo nužudyta, daug kunigų nukentėjo, vienuolių ir taip toliau, kentėjo nuo apmokamų karinių ten režimų, kurie visi buvo susiję su kuo, su Jungtinėmis valstijomis ir taip toliau. Tai ta yra tokia terpė. Ir ten vaizdinys nuo Kubos revoliucijos ir kitos, tas išsilaisvinimo vaizdinys, ir draugas, kuris buvo ten, kuris palaikė, tai yra iš ten. Ir dabar Rusija šito vaizdiniu nebejotinai, jis žaidė ir visada žais, ir deda nepaprastai daug pastangų, kad šitą vaizdinį. Iš mūsų pusės mes žinome tą sovietinę ir savo irgi istorinės patirties žinome, ir carinę, kad visa čia yra tas paveldas ir žinome tą istorinį rusų tą šovinistinį baisų į mentalitetą, kuris būdingas ne šiaip pavieniams, bet daugeliui žmonių. Tautai būdingas ir tas mentalitetas, jisai tam tikromis, nu, susiklosčius tam tikrom aplinkybėm arba panaudojus tam tikras politinės sąmonės valdymo instrumentus, o instrumentarijus tai yra stalininis, bolševikinis, kuris ir buvo labai veiksmingas.
tą reikia dera pripažinti, tai jisai prikeliamas ir jis prikeliamas to baisiuoju savo pavidalu ir mes tą baisųjį pavidalą, ką matė mūsų tėvai, mes tarsi juo nematėme, bet dabar jo, o dabar mato ukrainiečiai, bet ir mes tada mumyse atgyja ir mūsų tėvų atmintis ir mes tada atmintis. Taip ir mes tada žinome, kas yra ta Rusija. Bet kita vertus reikia pasakyti, kad dabartinė Rusija ir yra tų žmonių, kad yra saujelė, ar ne, bet kurie išdrįsta prieš tai. Taip, ir tai yra didžiulės drąsos reikalingas dalykas, nes tu eini tarsi prieš savo tautą. Taip. Visi tarsi už ir o tu eini taip pat sakydamas, kad čia jūs visi tokie. Beje, neseniai girdėjau tokį bandymą palyginti, pasvarstyti, sako, kad jeigu analogiška situacija būtų Lietuvoje, kiek čia lietuvių išdrįstų išeiti į gatves? Labai mažai. Pasakyti karo ne. Manyčiau, visur yra tokių drąsių, yra mažai. Daug dieve, kad mums netektų išgyventi tos taip, bet vėl grįžtant prie tų europinių reikalų ir Ukrainos, tai Ukraina tiesiog savo kovą rašo naują istoriją. Ji tiesiog padėjo tokį, paskatino slinkti, nuo kurios tai bus pasaulis jau po Rusijos agresijos, po Ukrainos pergalės, kur yra vienaip ar kitaip Ukraina pasiekė jau tokių pergalių, kokių niekaip niekada nebūtų, kad ir kaip baigtųsi, kad ir kaip ir moraliniai, ir geopolitiniai, ir civilizaciniai. Čia yra labai daug aspektų. Tai va tie aspektai, juos galime pradėkime nuo tokio sunkiau suvokiamo to civilizacinio, bet kuris tarsi yra akivaizdus net kasdienėme lygmenyje. Staiga pradėjo nykti visa, kas rusiška. Ir žmonėse atsirado tas jausmas nebe. Kitaip ta, nebe. Rusų kultūros, nebe rusų kalbos, nebe rusiškumo. Ir šitai ne iš kokių politinių sutarimų, bet iš apačios kylanti jausena. Tai rodo, kad pasisuko pačios civilizacinės tos didžiosios plotmės. Rusiškoji civilizacija vakarų civilizacija pradeda atstumti visais įmanomais aspektais. Aš čia galėčiau pradėti vardinti mokslinių ten visų projektų, iš kur, iš visur. Iš visur. Ir be jokių įsakymų. Nėra įsakymų, nėra politinių sprendimų, nieko nėra, bet iš visur. Dalis verslo pats išeina, be jokių, kiti apeidinėja yra ir tokių, visko yra, bet dalis eina pat, jau viskas. Ir šito jokie susitarimai, jokie ar ten viršūnių, ar dar ko, jokios taikos ten šito, jo nebesugražins. Nes čia yra jau apėmęs žmonių, daugelio šalių žmonių jausena yra tokia. Nebe liestis su tuo, kas rusiška, kas įtartina. Įvyko kas... dabar, o ne tai 90-aisiais. Taip, įvyko dabar. Tai dabar pavyzdys, tas paprastas pavyzdys, kada rusų ten šitų karių balvonų šitie. Po 90-ųjų, tai dar čia išlikė ir dabar vienu įpū įvairiausiose šalyse eina lauk. Ir kad ir ką be kalbėtų, jie nebesugrįž. Jau nebesugrįž. Tai aš pati šio klausimą pakeičiau poziciją irgi esu kaip pavyzdys. Šitie viskas, jau tiesiog nebegali nieko daryti. Viskas jie bus nušluojami. Tai čia yra tas civilizacinis, geopolitinis pasaulio, nauja istorija, pasaulio. Ta pripažįsta jau, kas įdomiausiai, kinų analitikai, kurie aptarnaujantis kinų valdžią. Kinų šitas Ukrainos pasipriešinimas, toks pasipriešinimas kaip jis, ir kuria visiškai naują geopolitinę situaciją ir naują pasaulio tvarkos tam tikrą per registrinimą. Tai ir ką mes ir matome, tai kas sustiprėjo šalia ir kas tapo pagrindiniais veikėjais toj pasaulinėje arenoje. Tarsi čia buvo Kinijos galybė su Jungtinių valstijų galybė ir taip toliau. Ir staiga Jungtinės valstijos tarsi gavo antrą kvėpavimą.
Nes rado savo prasme. Ir viskas yra, ir beje, ne visiškai savo norų, priversti, taip, kaip ir visi vakarai, ukrainiečių pasipriešinimu buvo priversti, verčiami. Šitai daryti. Koks dabar vaidmuo ir vėlgi lyginant su Europos Sąjungos kaip darinio vaidmėjo Jungtinės karalystės. Vėlgi, kas čia stipresnė jėga ir kuri iniciatyva rodanti netgi santykiuose ir su dabar būsimom naujom tom narėm NATO ir taip toliau. Jungtinė karalystė labai greitai, aiškiai ten ir taip, kai kurios kitos šalis. Čia jau santykiai, ta vadinasi, santykiai keičiasi ir pačioj Europos Sąjungoj. Tai Europos Sąjungoj akivaizdu, kad sustiprėja Lenkijos vaidmuo, didžiulis Lenkijos vaidmuo. Tai stipriai Rumunijos vaidmuo šitame šaliu, kuris be abejo. Tai vat mes matome didžiulį, vadinas, o santykiai vėlgi didžiųjų galių, tų, kurias mes, sakykime, turime, tas tris Rusijos, Kinijos ir Jungtinių valstijų. Tai šitos trijulės santykiai taip pat labai keičiasi. Ir Rusija silpnėja. Rusija labai stipriai susilpnėjo, kad ir ką jie dabar be padarytų. Jis stipriai susilpnėja ir bus silpninama. Ir silpnės, nes elitiniai IT specialistai, daugeliu mokslininkai, viskas, visi supranta, mokslininkai netekia bendrų projektų su vakarų šalių didžiausiais moksliniais centrais. Viskas, jie supranta, arba jiems reikia emigruoti, nes čia nebebus. Ateities jiems ką veikti, nebus ką veikti. Nebent matematikams, kurie irgi neiš... Viskas, daugelis ir tas pats biologijos tie mokslai, kurie dabar lemia raidą, pasaulio raidą, Rusijoje nebeturės perspektyvų. Sankcijos apskritai daug ką sugražins. Tai be abejo, o kokia tada, Kinijos svoris Rusijos dabar atžvilgia? Tai Kinijos svoris, akivaizdu, nieko neveikiant, jis didėja. Čia galbūt jis mažėja svoris, mažėja santykiuose su Jungtinėmis valstijomis, bet su Rusija tai didėja. Ir pasižiūrėkime, kaip Kinija elgiasi. Aš manau, kad daugelis rusų tikėjosi, kaip čia atvyks dar Kinai draugai ir padės ten daugelį dalykų padaryti. Pasirodo, draugai nieko panašaus, jie tik tai pirks, jeigu ir pirks dar naftą, labai labai pigiai, nepaprastai pigiai iš Rusijos. Nu, be abejo, jie yra tokie ir daugelis šalių yra šiaip jau tokie. O kokia jūsų versija, kodėl Putinas pradėjo šitą karą? Kada jis Stalinas buvo parašęs tokį straipsnį, kur vadinasi galvokružainiai от успехов, tai kitaip tariant, galva nuo sėkmių. Tai aš manau, kad vienas čia toks, galbūt juokingas, bet Putinui sekėsi. Visus tuos veiksmus, kuriuos jis atliko, agresyvius veiksmus, kurie buvo agresijos aktai, Gruzija, Moldovoje, kur palikta buvo ta problema, labai sėkmingai jie išliko. Turėtumėjau Uždniestrę. Jo. Ir po to 14 metai Krymo operacija, du regionai, Luganskas ir tai jamgi pavyko viskas. Tai jis norėjo pakartot. Tai esmė, tu kodėl neįti toliau, jeigu viskas sekasi. Situacija, kuri ten tarsi šaly negerėja ir ko gero gerėt per daug negerės, bet tiek, kiek užsiauginta tų ten lašinių kažkam, tai jau užteks, nes tai vis dėlto, reikia suprasti, kad ten vis dėlto valdžia, kuri vogė kartu su vakariečiais. Čia jie ne vieni. Dar grįšime. Kur tie pinigai išėjo, taigi matome ir kur į vakarus išėjo. Tai viskas... Čia toks dėmesio nukreipimas, liaudžiai, kad nežiūrėtų ten, kur nereikia. Ne tik mobilizacija. Ir mobilizacija. Kad ir kokie būtų sunkumai pakilusi kovoti ir plėšti kaimynų to mentaliteto tauta, jie tarsi čia gaus atgaivą tam tikrą. Taip.
Ir mes dar, va, dar pasimame ir šitą. Jiegi tai išvaduoja. Išvaduoja. Jiegi išvaduoja, vėl tas pats pasikartoja po tų daugybės dešimtmečių, pasikartoja tas pats Europos vadavimas. Vadavimo tarsi šitą. Nauja karta užaugo vaduotojų, nauja karta, kuri ateina išvaduoti Europos. Taip kaip jų ten seneliai vadavo ne... Ir prieš karą, ir po karo. Bet gal čia tuo pačiu ir Europai siunčiamas tas impulsas, kad žiūrėkit, reiškia, mes vaduojam Ukrainą nuo nacijų, kad jūs prisijunkite. Bet kartu ir tai, kad ne tik Ukraina, bet nuo ir visas tas žemės, kurios vienai par kitaip buvo sovietinės šitos. Taip Europai ne tik nuo nacijų, bet buvo ženklas ir toks. Bet kad tai buvo labai gerai paruošta operacija šiaip jau. Tai tai operacijai su Ukraina buvo ruošiamasi labai senai. Taip. Tai kaip mano galva, tai nuo 2000-ųjų tai jau tikrai. Jeigu ne anksčiau, nes net Elcinas, Kravčiuko žodžiais, amžinatilsio, kuris čia pirmojo ukrainiečių prezidento žodžiais, kuris ten yra pasakojęs, kad, na, ne man, bet aš skaičiau, kad jam buvo keista, kad Elcinas, kuris tarsi atrodė toks demokratas, ir šiaip, kai buvo jis kalbėdavo su juo apie Ukrainos ateitį, apie Europą, Elcinas šaipydavus, na niekada jūs nebūsite, mes be jūsų niekada nebūsime. Kaip jūs patys nesuprantat, kad jūs be mūsų nebūsite? Tai čia yra sena ir vėlgi čia yra jau mentaliteto, civilizacinio mentaliteto dalykas. Ir tos politikos, na, jie anksčiau ar vėliau vienai par kitaip ir patys ukrainiečiai dalis jų, tų ir kultūrologų ir tokių politikų, kurie nebuvo tose viršūnėse ir neužsiminėjo tuo bizniu ir juodosios skylės aptarnavimu tos korupcinės. Tai jie tą sakė, kad anksčiau ar vėliau tai kažkas bus, bet ir bus labai, labai, labai rimta. Tai kai buvo paruošta tas pirmasis paruošimo, labai rimtas, ne tai kad etapas, bet veikla, kuri visą laiką vyko. Tai pagrindinis buvo dalykas, Europa buvo pakabinta ant to kabliuko, energetinių išteklių kabliuko. Ir šitai padarė ne vieni rusai. Jį padarė puikiausiai veikė Šrioderio ir vyriausybių ir politinių sluoksnių, Merkel dueto elitas, visas tas, kuris buvo. Ten buvo labai daug naudos iš to išpešama, bet tai rusai iš to turėjo geopolitinės naudos. Kodėl? Todėl, kad jeigu, ypač jeigu būtų Nord Stream'o, dar. O Nord Stream'as būtų patvirtintas, na, jeigu būtų vėliau šiek tiek po Nord Stream'o patvirtinimo Krymo operacija įvykusi, nu, tai būtų buvę, nes ir taip, ir po Krymo, pasižiūrėkime, Nord Stream'as jau beveik, du, tas variantas jau buvo beveik legalizuotas. Taip. Tik amerikiečiai, kurie visą laiką, nu, kaišėjo pagalius, tai, bet beveik visa biurokratija Europos Sąjungos ir visai buvo už. Bet čia gal suveikia ir tas momentas, kad asmeniškai Putinas jaunystėje gyvenęs Vokietijoje, kaip KGB karininkas, ir ten tie vėl, visi ryšiai ir draugystės, ne, moka vokiečių kalbą. Tai galėjo tik tai kažkiek padėti, nes tų vokiečių kalbą mokančių būtų atsiradę ir kiti, bet pats projektas, vat jis yra toks. Tai tada, kaip gali Europa dalyvauti, kariauti su Rusija, jeigu ji priklauso nuo Rusijos visiškai energetiškai. Biznio partneriai. Ir visas elitas, dalis elito stovi prie Gazpromo tenai durų buhalterijos ir laukia pasiūlymo tenai ir taip toliau. Tai, prisiminkim Šrioderį, kaip ryškiausia. Tai aš Šrioderis ir ryškiausia, bet tokių ne viena, ten daug. Įvairiausiose lygmenyse labai nemažai tokių tų veikėjų, Prancūzijos premjeras ir ten ir Italo, ir ten buvo ir tų korporacijų aptarnaujančių visokių, visus tos projektus, kur bendros kompanijos, bendros korporacijos arba jų Vokietijoje steigtos, rusų pinigai steigtos kompanijos, kurios čia ateina jau kaip vakarietiškos, ateina ir Lietuva, tarp kitvą ir taip toliau. Tai visa tai labai gražiai buvo padaryta, bet vat, truputį nelaikų, truputį kažkas buvo paskubėta, bet kodėl paskubėta, taigi nemanyta, kad tai bus.
kad bus sutvarkyti per 3 dienas. Tai, tai operacija, kuri ir vadinosi operacija, ji ir buvo operacija, ji turėjo būti operacija. Nepavyko išoperuoti. Ji tik tiesiog nepavyko to. Ir ten tas, ir tas pasikeitimas, ir ten būtų, jis turėjo būti, bent, nu, vėlgi, aš tik galiu samprotauti. Tokių iš, iš šono, iš tų, iš tų žinių, kurias, kurias ten žiūriu ar skaitau, tai iki Kijevo pasikeičia valdžia ir viskas. Pabūnama dar kažkiek tai, kol valdžia pradeda teisę tai funkcionuoti, nauja valdžia ir galbūt tuo, tuo tarsi jį patvirtina naujas sumažėjusios Ukrainos arba ten tų, tų teritorijų teises, pripažįsta Krymą, sukuria koridorių, nu, nu, žodžiu, padaro daugelį dalykų. Bet įdomiausia, kad vakarų lyderiai Zelenskiui siūlė atsitraukti, tai išėmė, kad jie bendradarbiavo su abejo, tai be abejo, nu, klausimas vėlgi. Kaip bendradarbiavo, bet kad dalies vakarų politinio elito su šito ji jau buvo susitaikiusi ir, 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 ir tai rodė ir, praneš, ir, ir pasisakymai Jungtinių valstijų ten generolų, kietų žvaigždžių ar kokių ten ir taip toliau, kiek ten kas gali priešintis ir taip nuo 3-5 dienų. Ir, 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 ir čia tu jau vėl, vėlgi visi žiūri, visi, visi, nors jau sakoma, kad amerikiečiai aiškina, kad, kad puls ir, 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 ir tikrai tai bus, nes tokia armija, nu, nu šiaip jau, nu ką įveiks ten tik tai prie sienų. Nu, Jo, jo, tai, tai ir, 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 ir staiga va, tas, tas įvyksta. Ir dar vienas labai įdomus dalykas, kuris buvo, na čia visai taip irgi nelabai seniai sugaudyti kažkokią informaciją, kuri taip susi, susi, susiklosto į vieną, vieną kažkokį paveikį. Juridiškai buvo paruošta labai gerai šita, šita, šita operacija. Tarsi nu, žinios tokios, kad Kijevo teismas vienas buvo priėmęs gruodžio mėnesį Janukovyčiaus advokatų skundą dėl neteisėto pašalinimo, nors jis pagal įstatymą neturėjo teisės, bet jeigu teismas priima, kaip ir Lietuvoj, tai jis ir priima, nu, va, teisėjai priėmė. Buvo ruošiama pastatyti Janukovyčių kaip teisėtą prezidentą. O sausio mėnesį antras Janukovyčiaus advokato, kuris Janukovyčius, kuris jau yra ne Rusijoje, jau priešas jau ir taip toliau, jo advokato dėl neteisėto prezidento vardo atėmimo. Ir va dabar sausio mėnesį toks, o vasario mėnesį vyksta operacija. Tai aš taip įsivaizduoju labai paprastai. Ateina iki Kijevo šitie ir atsiranda teismo sprendimas. Kad sugražina net teisėtą prezidentą, kurį arba, arba sugražina, arba kitą, nesvarbu, tiesiog arba išlaisvinamas, kad šitie buvo jau neteisėti. Ir viskas, ir yra visiška, visiška visiškas juridinis pagrinds. Apie ką buvo, kuo buvo visą laiką grindžiama ir ta operacija, ir propaganda ne vienerius metus apie Maidano įvykdytą perversmą, neteisėtą prezidento perversmą. Tai šitai vyko visą laiką. Taip. Ir dabar būtų pats ukrainiečių teismas parodęs, kad, kad taip ir buvo neteisėta. Vadinasi, kad išlaisvintojai kas būtų buvę? Nu, jie išlaisvino, iš tikrųjų. Atrodytų, kad vat, vat, ką reiškia teismo kažkoks tai. Aš nežinau, kiek tie teisėjai, kurie priėmė, arba kas, ką jie gavo ir kam jie dirbo. Tai čia ukrainiečiams aiškintis. Taip. Bet kad operacija buvo paruošta nu, įvairia pusė, įvairių lygmenų ir jie buvo. Tik apskaičiuo, dažnai būna taip, kad vat, Dievas kažkur tai to pirštų kažką, kažkur kažkaip nuspaudžia taip, kad tada tu jau sumaišo ir tada tu pasirodo ir rusai pasirodė savo to tikrojų, nes jeigu ta operacija 3 ar 5 dienų ar savaitės, ar jeigu savaitės, tai vakarai būtų jau pradėję kalbėtis, jau viskas ir, ir vėl iš kaip Krymo. Taip. Ir kas, nu ir, ir, ir iš naujo, nu ten sankcijos, kurios, nu sankcijos, po sankcijų vakarai, tos pat, ta pati Vokietija. Po 14 metų turi tam. Taip, po 14 metų. Juk tiekė ir ginkluotės, ginkluotė tiekė ir tenai viskas vyko, nors ir sankcijos ten ir taip toliau, tai... Tai kodėl ne? Kodėl to nedaryti, jeigu viskas taip ir didelė politinė elito dalis kabo jau ant šito kablio. Ant šito kablio Vokietija kabojo labai smarkiai. Ne tik Vokietija, panašu, kad Prancūzija taip pat. Ne tik, nu, Prancūzija mat, turi dar tą vieną savo tą išeitį, jos didelė dalis energijos gaminama atominėse elektrinėse. Bet aišku, kad ir nafta reikalinga ir kiti dalykai. Nu, tai be abejo, va čia buvo tas, šitai buvo kaip tik tos Europos
tos Europos rusiškos, rusų politikos pagrindas. Ir tą pagrindą jie tikrai buvo sukūrę labai gerą, kaip tik kurdami tą pagrindą, jie korumpavo ir įtraukė į savo šitą didelę dalį biznio, viršūnių, verslo, politikos, elito ir taip toliau. Tai daugeliu padirbėti ten su tais, tose korporacijose, kur pinigai pluduriuoja, milijardai ten pluduriuoja rusiškiai, kurie iš ten, iš Rusijos plaukia, tai nu, kodėlgi ne. Nu, galų gale visų oligarchų vaikai, ten nekilnojamas turtas, tai be abejo, viskas, Londongradų netgi vadinalo. Taip, jau viskas buvo praktiškai šitai. Nu, vat ir dabar kas tą visą politiką tokią sudaužo praktiškai ir labai nemaloniai Europai pradeda rodyti Europos Sąjungai, kokia ji buvo, veidrodis, tai yra Ukraina. Ir tai yra susijusi dar su nacionalizmu, kas yra nu, tarsi visai nepriimtina Europos Sąjungai. Ir aš čia vat, matau vat, šituose dalykuose, tai tos dviprasmybės visokios, tos minkimuose, įtampos ir mąstymą, ką reikės vis dėlto daryti su Zelenskiu ir su Ukraina, toliau po karo. Kaip čia viskas turės būti? O kad būti turės kažkaip, tai tikrai turės kažkaip būti. Ir nebus taip, kad čia kažkas nurodys dabar Ukrainai, kaip būti. Gali būti taip, kad visi jaučia, jau Ukraina parodys, kaip dabar būti. Gali pradėti rodyti kartu su Lenkija, ukrainiečiai tik, pradėti rodyti. Tai vidurio rytų Europą. Apie tai ir kalba, kurios patirtis yra dviejų okupacijų, nacistinės ir rusiškų, ir sovietinės. Ir kitokia istorinė patirtis, ir čia sanglauda gali būti tokia stipri, bet jau nacionalinių valstybių sanglauda. Tai gali būti iššūkis vakarų Europai, kuriai nacionalizmo klausimai nėra tokia klausimai. Be abejo, ir čia, sakau, veriasi nauji tokių politinių įtampų ir visokiausių dalykų laukai, kuriuose yra ir dideli žaidėjai, tai bus ir Jungtinės valstijos, naujas Jungtinių valstijų vaidmuo Europoje, tai akivaizdus jisai dabar yra. Tai ir su milijardais, dešimtimis milijardų paramos ir su karinė parama, tai akivaizdu, kad Jungtinių valstijų svoris didėja, bet su lendlizu ateina dar ir kas. Pačios Jungtinių valstijos pradeda dar intensyviau modernizuoti savo ginkluotę. Nes čia jie jugi suka karinę pramonę. Taip. Lendlizas nėra tik tai pinigai. Jie įsuka tam karo jie įsuka dalį savo karinės pramonės. Tai vadinasi, jie patys yra suinteresuoti. Ir patys stiprėja karinių požiūrių. Taip. Vėlgi naujos grėsmės, galimybės ir dar vieną dalyką, kurį vėlgi nereiktų pamiršti, kad klimatas ir šitos prisideda prie įvairių iššūkių, taip pat ir klimatas, taip pat ir naujieji hibridiniai geopolitiniai ginklai. Bado kelimai, migrantų srautų, pasiuntimas į ten, kur reikia ir taip toliau. Čia yra jau tikrai, manau, kad taip, daugelis suvokia, kad tai yra dabartinės priemonės. Ypač dabartinio to didžiuoju save laikančio žaidėjo. Tai jau girdėjote, kad, aiškiai sakoma, kadangi Ukrainoje karas, negalima grūdų eksportuoti, Afrikai ten grėsia badas, tai jau girdėjome. Be abejo, reikia tartis ir čia visai neseniai ir Jungtinių valstijų tam tikras analitikų sluoksnis pradėjo tą idėją ir ta idėja čia yra. Bet ar tai nėra rusų vėlgi dezinformacija? Ne. Tai nėra vien rusų, tai yra ir tų pasvarstymų yra, ir iš tikrųjų yra įvairiuose leidiniuose, kaip yra ir pasvarstymų apie pinigus, apie Ukrainą kaip juodąją skylę korupcijos, ir apie ten pagalbos, kaip ją prižiūrėti, ir visko yra pasaulyje, ir visko bus, nes kai kam karas ir tokie pinigų jūra, tai yra tik, nu, mes... Ir tas pats karo atstatant Ukrainą. Be abejo, ir čia versis vėlgi naujų bendradarbiavimų ir naujų geopolitinių interesų dalykai, nes kas pajėgs atstatyti Ukrainą? Kas čia yra pajėgus atstatinėti?
Čiagi, nu, lietuviai neatstatys, neatstatyti, Europa visa neatstatys. Reikia daug jėgos, reikia daug, tiesiog čia reikės labai daug darbo. Darbo reikės daug. Kinai turi daug darbo jėgos. Amerikiečiai nevažiuos atstatinė, čia Europa ir... Bet kas kinus įleis, ar įleis, ar neįleis. Čia vėlgi veriasi naujų geopolitinių tokių sandėrių prieš ar dar ką nors, už kažką gali būti. Galbūt, pavyzdžiui, galima įtraukti kinus į atstatymo, tarsi į atstatymo darbą, jeigu jie paspaus rusus, pavyzdžiui, Sibiro plotmėje. Sibiros nuo Uralo iki ten to vandenyno iki galo, ten 30 milijonų rusų. Lašas jūrai. Tai ten vakumas palyginti demografijai, kuri yra už sienos. Taip. Anksčiau ar vėliau ta siena bus, jeigu jis sunyks. Nu, paprasčiausias spaudimas demografinis, jis ją sunaikins. Tai čia tik laiko klausimas, bet kažkaip paspaudus ten tos, o šitos užbaikalėsgi didžiulės teritorijos yra rusų atimtos iš kinų pagal neteisingas tam tikras sutartis. Ir kinų vadovėliuose visuose yra, tai yra senos. Tai apskritai rusų revizionizmas pakelia tai, aplinkinių tautų, japonų, kinų, kitų revizionizmą. Neabejotinai, bet yra kitas dalykas, kad vat, ta Rusijos agresija ir baisi, ir baisus rusų elgesys, karinis elgesys, kariavimas, toks ordinis visiškai žudimai ir naikinimai visko, jis labai grėsmingas pasirodė Azijos tiems kaimynams, kazachams ir visiems kitiems, jis taiga pamatė, o tengi teritorijų, apie kurias rusų geopolitikai jau kalbėjo, kaip Iskonna Ruskija ir taip toliau. Šiaurės, tai visa šiaurės. Tai neveltui Nazarbajevas, reiškia, sostinę perkelė, užbėgdamas įvykius už akių, labai išmintingai. Taip, gali būti ir taip. Čia yra labai daug dalykų, bet vėlgi rodančių, kaip pasaulis keisis labai, ir keičiasi jau dabar, keičiasi santykiai, ir o kas išryškės, tai vis tiek bus gero gyvenimo ir tokio negrėsmingo, ramaus nebebūs. Tai čia labai aišku, nei Europos Sąjungai, nei bet mums. Bet šalia viso kito, čia dar vienas niuansas, kad tie visi tarptautiniai susitarimai dėl karo, garbingo karo taisyklių, ne, yra viskas, visiškai sudaužyti į šipulius. Tai, klausimas visos. Tik yra, kiek visos Hagos konvencijos. Kiek laikosi pati civilizacija savo civilizacinių dalykų. Nu, at, čia krikščioniški dalykai. Taip, kiek krikščionybės laikaisi karo metu. Taip. Ir kiek esi garbingas karys. Ten negarbingi kariai. Tiesiog. Bet jie laiko čia nieko vertais. Tiesiog naikinti vertais kaimynais. Tokiais, kurie, nu, at, kurie taip tave savo jau geresnių gyvenimų arba savo savarankiškų gyvenimų tave tiesiog žaidžia iki paties egzistencijos gelmens, kad jos belieka tik tai jie, dėl to nusipelno būti nužudyti, išprievartauti, apiplėšti ir taip toliau. Toks vėlgi mentaliteto yra... Bet yra tame ir kitas dalykas, kad šiuolaikinės technologijos leidžia identifikuoti tos nusikaltėlius. Ne, tai, bet tai, ne pirmas toks jo, karas. Jo, tai beveik galbūt ir toks pirmas ankstesnėmis ideologijomis, nu ką, technologijomis tai būdavo laimimas, suimami visi ir filtruojami. Irgi daug kas būdavo nustatoma dabar tai, bet esmė yra tokia, kad anksčiau vis tiek būdavo dar laikomasi tam tikro bendro Raudonas kryžius, ten dar kažką ir ši, Rusija parodė, kad ji nesilaikys nieko. Ji nieko nesilaikys. Ir ji pirmiausia, bet ne tik viena Rusija, bet ir su vakarų valstybėmis, ji šiaip jau apgavo Ukrainą. Tas Budapešto memorandumas, kuriame Ukraina atsisakė savo ginkluotės ir mainaisi saugumo garantijas. Tai Jungtinės valstijos, Jungtinė karalystė ir Rusija. Taip. Tai tada aš suprantu, kad rusų ukrainiečių oligarchų akise ir politinė elito, ką mums ta kariuomenė apskritai bereikalinga.
Tai kariuomenė, visa tai, kas dar buvo likę, buvo išvokta. Nu, tai kas buvo didžiausias prie ginklų prekybos ir taip toliau, apie ką pasaulis ten kalbėjo ir filmų amerikiečiai kūrė, tai Ukraina. Ukraina, iš kurios ten buvo viskas vežama, ir, o kartu su jos ir kitkas būdavo, buvo vežama ir taip susiklostė ta nu, nebereikia kariuomenės. Taip, ir kai prasidėjo Krymo okupacija, reiškia, taip, praktiškai savanoriai ėjo taip, ginti. Taip, be abejo, tie savanoriai, kurie atlaikė, tai savanoriai, ne armija. Armija praktiškai buvo, nu, kas, korumpuota. Korumpuota visiškai. Nu, likučiai ten tokie, gal ir tokia ir armija buvo. Negaliu pasakyti, bet tik tai žinau tai, kad logika tai labai, labai aiškiai. Jeigu yra garantijos, kurias davė man, kad mano šitas kambarys ir Jungtinės valstijos, Jungtinė karalystė, branduolinės valstybės, visos branduolinė. Ir šito aš jiems atidaviau savo ginklus ir raktus ten, vadinasi, atidaviau. Jie nesakė, neateis niekada, pasirašė. Tai ką man čia dabar tą šunis laikyti, ten tuos buldogus, ar dar ką nors, dar rakintis, ar dar naujos spinas, galvot kam. Nu, viskas yra pasaulis gražus, aš čia gyvenu ir... Bet taip, šiandien mes nematom jokių atgailo ženklų dėl šito. Ar yra, ar būtent anglosaksai reaguoja? Aš manau, kad tam tikra atgaila yra ta, kad amerikiečiai labai pradėjo po to pirminio, to tokio pirminės savaitės permastymo. Ir manau, kad ir Jungtinė karalystė, kur irgi memorandumo signatarė. Tai manau, kad čia yra iš dalies. Nėra taip, kad tik tai dėl to, politikoje nebūna, kad tik dėl vieno Žinoma. Dalyko, dėl dešimčių iš karto, dėl 15, 20 ir taip toliau. Daug dalykų susiplaka į kažkokį tai tokį bendrasnį paskui posūkį sprendimą, kuris jau lemia daug dalykų. Manau, kad šitas dalykas yra labai tas svarbus buvo tokio apsivalymo tarsi politinio elito. Nu, va dabar atiduoti, nu, vis dėlto, nu, mes taip tada... Užpuoliau, o mes ką, nu, mes vėl ten tos ginklus tiekime. Bet pradžioje tai jie dar sviravo, tai apie, po bučios apie tai kalba. O po to, manau, besipriešinant ukrainiečiams atėjo labai blaivus ir ypač amerikiečiams atėjo labai blaivus supratimas, kad visi gąsdinimai čia nesibaigs šituo. Kad jeigu į Ukrainą, tai bus ir toliau. Nes jeigu pavyksta, ir jeigu tu kai gąsdini su kažkuo tai žudimais ar dar ką nors, ir tau vis tiek ir pavyksta, nebaudžiamai. Ir nebaudžiama, ir pavyksta, nu tai iki kiek tada? Kas trukdo? Ir tada jeigu, tada reikia ką? Reikia tada atsitraukti. Amerikiečiams tada dvi išeitis. Amerikiečiai atsitraukė iš Europos. Tai Putinas gerai reikalavo iki 1997 metų situaciją. Atsitraukė iš Europos, NATO suyra ir viskas. Ir europiečiai tvarkykite su Rusija patys. Ir kaip europiečiai susitvarkytų su pakybę ant Rusijos šito kablio, tai čia būtų buvo, galbūt filmai bus po to sukurti. Ir tokį scenarijų, nu, tiesiog parodantis, kaip galėjo vykti. Amerikiečiai tada suprato, kad trauktis jie čia negali. Tad, nes Europos praktiškai nelieka Europos. Tos Europos, kokią mes bent įsivaizduojame. Bet šitam dabartiniam kontekste, jau po visų šitų įvykių, situacijoje, kai Ukraina ne tik sugebėjo pirmų impulsų apsiginti, bet ir jau po truputį stumė Rusus toliau, Prancūzijos laikysena, Makrono laikysena po prezidento išrinkimo antrąjį kadenciją. Nu, vėlgi yra matyti daug niuansų, nesu aš ir tas prancūzų žinovas politikos didelis. Aš girdėjau versiją, kad atsitvotų sovietai su dar po karo, reiškia, įtraukdami prancūzus į nugalėtojus, nors jiegi buvo okupuoti ir... Jo. Užsitikrino tą tokią draugystę. Čia yra daug, reikia nu, prisiminti dar vieną dalyką, kad Prancūzijoje buvo labai stiprus Stalino gerbimo kultas, viso intelektualinio politinio elito, kuris didelė dalis buvo prostalininė, netgi sakykime taip. Net 50 kažkelintais metais dar vykę yra teismai, teisė ukrainiečius, ten tokius ukrainietį, kuris aiškino, kad apie Stalino nusikaltimus, tai teisė už šmeištą, šmeižimą tos didžios valstybės nugalėtojos, išlaisvintojos ir taip toliau.
Tai čia yra vienas, nu, toks bendresnis fonas, kuris istorinis Taip, fonas, taip. kuriame tas ypatingų santykių su Rusija, ypatingi santykiai jie plėtojami ir Rusijos valdžia sėkmingai tą Tai čia darė. ne veltui, taigi Makronas dabar sako, kad reikia išsaugoti Putino veidą. Tai čia Be abejo, nu, skandalingas tai taip, pareiškimas. bet dabar mes šiaip, vat šitas pasakymas man toks visiškai juokingas. Išsaugokim žudiko veidą. Tai toks. Nu, toks keistas, tarsi žudikai, ten nebėra žudikų, ten yra irgi kariniai nusikaltėliai, yra žudikai, yra visokie ir juos reikia irgi tais vardais, tais Ir kai tas vadinti. pats Putinas grasina Europoje Atominių atominiu ginklu. šitų ir dabar jį saugoti jo veidą. Nu, tai bent tada aš sakyčiau, kad reikėtų kitaip kalbėti, o negalėtum taip paprastai vaikiškai pradėti kalbėti. Yra kitas dalykas, tai mes prisiminkime, kad visą carinės Rusijos imperijos prancūziškumo, taigi prancūzų Tai kalba, kultūros ir aristokratai kalba pagrindiniai. ir kokia kalba Levo Tolstojaus Taip, karas dalis ir taika. romanų, taip, Taip. karas ir taika. Tai čia toks yra tokie tie ypatingi santykiai ir tie santykiai plėtojosi ypač kariniai srityje buvo plėtojami ir labai, labai, labai stipriai čia Visi prisiminkime mistraliai taip. prisiminkime ir šitų ir kas juos stabdė ir stabdė paskui pradėjo stabdyti na, Jungtinės Ir valstijos Britai. ir Britai jau rodo, kad na, jau čia peržengė tam tikras ribas. Bet yra išlikę ir išliko tas rusiškas, tos stipraus na, europinės tokios reikšmės Rusijos lyderio paveikslas iš vizitų ir Italijoje, asmeninės draugystės su Su Berlusconiu. Berlusconiu ten jie tą puikiai mokėjo daryti. Juolab, kad visos tos draugystės dar paremtos milijardais, kurie tarsi semkite jūs, jeigu jūs norite, tai pasisemkite. Nu, mes leisime, duosime ir užsakymų bus, ir Apskritai, visko Italijoje bus. girdi tas kairuoliškumas Tai tradiciškai ir labai Italijoje, stiprus. taip. Tai vat čia tas, aš manau, kad. O dabar ateina tas vėlgi pamąstymas apie Europos ateitį. Tai koks Prancūzijos vaidmuo bus? Ir Prancūzijos prezidento toj naujoje Europoje, kur Zelenskis stovi jau ant kažkokio šito. Tai dabar gal reikia pradėti tartis, kad jis dar aukščiau nepakiltų. Bet pats Nu, Makronas bet buvo aš čia. apsirengęs ten Jo, bet. Ne, kaip čia. Zelenskis. Tai Tai čia toks viena tai. Čia, persirenginėjimas. jo, mes žinome, kad vieniems ženklai turi tikti, kitiems Taip. ženklai, kitiems kalbos, o tretiems dar tiems, kas turima omeny dar. O kas turima omeny dažnai yra labai neaišku. Politikoje yra labai Daug sluoksnių. daug tų sluoksnių, kuriuo ant vienos rankos bus viena, kito ranka, žiūrėk, jis išsitrauks ir čia bus ženklas kitiems dar. Tai sakau, aš čia juokaudamas taip kalbu, negaliu pasakyti, ką iš tikrųjų taip mąsto ir sakydamas apie Zelenskį, bet aš nujaučiu, kad Zelenskio moralinis su didelė kraujo auka ir su tautos parama ir jo paties visa veikla ir karinė veikla. Nu, jis yra, Ir nu ką, politinė veikla, kreipimaisi į šalių ir vizų, parlamentus, tai ir reikalingas. jo kalbos, tai akivaizdu, kad prancūzams primena kanų Šarlį de Gaulį. Tai yra toks, kuris tokio masto lyderį. Ir tada, o šalia to de Gaulio, koks Makronas savo pats atrodytų. Tai čia žodžiu poveikis Jo, labiau. aš vėlgi juokaudamas šiek tiek, bet vat, tie lyderiai taip matuojasi, aš manau, kad vieni, nes po to gerai reikės kalbėtis, ir kaip spausti, ir kaip pasakyti, ir kaip sakyti, kalbėti su žmogum, kuris, už kurio jau sąjungininkai yra labai rimti ir kiti, ir kuris jau kalbasi su jais kaip lygus, ir nes, nu, nes va, tokia Taip. padėtis, jis užsitarnavo šitą, o ne sėdėdamas kažkur tai ten ir banko sąskaitas ten tvarkydamas. Bet. Bet čia aišku reikia turėti omeny ne tik lyderių, nesakysim, kad politika Ne, ir ne, istorija ne, yra vien ne, tik tai ne, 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 lyderių ne, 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 ne. veikimo laukas. Tai Visuomenė, jo, visuomenės spaudimas. ir visuomenės, be abejo, Simpatijos tai va Ukrainai parama. tas
tas antirusiškumo, kuris pradėjo iš apačios eiti, jisgi vertė politikus greičiau priimti sprendimus, taip pažiūrėkime, Vokietijoje taip pat buvo. Ir kai staiga apklausos rodo, kad ir vokiečių didžioji dalis staiga pradeda vis daugiau žmonių susitaikyti su visom kainom, su nepaisyti ten ir taip toliau, staiga nepaisyti. Kitos šalis irgi nebepaisyti, nes čia į Ukrainą. Bet kartu apsinuogina ir penktoji kolona. No, tai be abejo apsinuogina, bet didžiosios penktosios kolonos šiaip yra tose viršūnėse, kurios neapsinuogina. Tai jos tikrai neapsinuogins ir ten dar bus, matyt, bus dar daug įvairių dalykų ir mes pamatysime įvairių tų kampanijų, įvairiausių žiniasklaidinių, kurios ir Ukrainos juodinimo, ir Ukrainos Lenkijos santykių, nu, aš jau minėjau tai, tos, vyksta, ir čia bus daug, čia bus, bus pritraukta Orbano, bus pritraukta dar kažkokių, žodžiu, tai čia jau daroma. Tai vis čia bus labai daug dalykų, čia tie vidiniai dalykai, kurie bus ir, na, šiaip nemalonus, bet vėlgi reikia turėti vieną dalyką, tą omenį, tą valdymo Europos Sąjungos valdymo politinį pobūdį. Europos Sąjungai nereikia lyderių. Europos Sąjungos valdymas yra biurokratinis valdymas. Mes net nežinome tos sluoksnio, jis yra nerinktas niekieno ten. Ir taip toliau pagrindinis, tas funkcionuojantis, susikūrė savo, nu, jau komunistinės privilegijas, ten geriausiai ir kas tik nori. Jis, jam nereikia lyderių, nes lyderiai trukdo. Nes lyderiai kreipiasi į žmonės ir jie valdo tas masės. O šitie viską valdo juridikoje. Priimami nuleidžiamos direktyvos ir taip toliau. Ir ten nėra direktyvos lyderio, nėra. O šalyje, kas nors politikas turi kažkokią tai programą, įtvirtinti yra lyderis, yra programa, yra žmonių balsas. Čia Europos Sąjungai nėra. Todėl... Tas nelyderiškumas, nepakanta yra lyderiams, apskritai, kad visokiems, ir čia ir Lenkijos lyderiams, ir Orbanui iš dalies, nepaisant ten kitų dalykų, kur mes galime nesutikti ir taip toliau, bet nepakanta, ir nepakanta bus ir tokia, nes šitas ir tai matosi iš įvairiausių dalykų Europos Sąjungos, ir vienas iš jų vat, yra pati istorikė, ta naujoji Europos istorija, kuri turi būti rašyta, ir dabar, kuri bus beprasmiškai, jos nebus tai galima rašyti. Praktiškai žlugęs projektas. Bet niekas nepaskelbė oficialiai, kad jis žlugęs. Tai čia daug projektų, daugiau Europoje, daug kolektyvų istorikų gavo finansavimus, kūrė ir taip toliau. O pagrindinis dalykas, vienas iš pagrindinių, ten yra taip, net bet turi likti nacionalinių istorijų ir jokių nacionalinių ten šitų lyderių, herojų. Herojų neturi būti istorijoje. Nu, ten turi bendri dalykai kažkokie, tai net mūšiuose nebeturi būti herojų, kad jokių būdų tauta nebesitapatintų su jais, su tais, kurie veda į tą išskirtinumą, tautiškumą ir savo žemės pajutimą ir taip toliau. Žemės irgi neturi būti. Nu, čia ir kapitalizmo beje šio laikinio pagrindinis dalykas. Nu, juk žiūrima ne į žmonės, ne kaip į žmonės, o kaip į darbo jėgą. Darbo jėga, kaip į išteklius, o darbo jėgos laisvė, tai kokia yra, koks jos turinys tos laisvės, nu, keliauti paskui kapitalą, kuris įsivietina ir kur gali išstumti didžiausią pelną. Tai va, tokia paprasta logika, ir čia ta logika sutampa ir su ta biurokratinė logika, nu, tokia nereikia herojų. Ir antinacionalistinė, nes pati Europos Sąjunga kūrėsi kaip antinacionalistinis projektas. Taip, be abejo. Buvo manoma, kad karas sukėlė nacionalizmą. Tai šitas buvo, bet buvo, čia buvo tas jau antras antinacionalistinis, kūrėsi vis dėlto nacionalinių valstybių pagrindų. Tautų Europą. Tai šitas buvo suvokiamas. Dar tuomet, kai mes stojame Europos Sąjungą, tik nacionalizmas tai turėjo būti. O po tos nacionalizmas tas tapo, visoks nacionalizmas tapo baisus. Nes šiaip visi ir anksčiau tie tėvai, kurie Europos Sąjungos puikiai suvokė, kad niekas kitaip negina valstybę. Nėra, jeigu nėra tos jausenos, bendrumo jausenos ir žemės šventumo, savo šeimos, savo tėvynės pajautos, tai čia nėra klijų, nėra. Tai reiškia, iš esmės sutapo Rusų ir Europos Sąjungos idėja, kad nacionalizmą prilyginti nacizmui. Tai čia va, toks, čia aš manau, nu, Rusijos gi yra
žmonių išmoningų, geopolitikų ir taip toliau. Politechnologų. Politechnologų, juola politechnologų. Tai, tai yra tikrai, čia galima būtų minėti pavardės, bet neminėsiu gal. Tai, bet va, dabar daugelis jų šiaip apsinuogino ir man net keista pasižiūrint, tai sakykime, ką jie kalbėdavo ir rašydavo ir labai įdomiai prieš kokius 5, 7 metus prieš Ukrainos. Nu, gal net anksčiau dar prieš Krymo ir tą. Ir kaip jie apsinuogino dabar ir dabar išiškėja tas pats mentaliteto bruožas ir išsilavinusių intelektualų šituose. Bambyti, žudyti ir juos smaugti. Viską. Iš visos politologijos ir iš visų geopolitinių aukštumų. Nieko neliko, tik tai imperinis tas resentimentas. Tik tai šitas. Tai vat, visam šitam kontekste, kaip atrodo mūsų elitas ir visuomenė? Na, ko pas mus daugiau, Europos ar Rusijos? Na, sunku dabar, sunku dabar taip būtų pasakyti. Bet Europos būtų geriausia man, kad būtų kuo daugiau lietuvybės. Tai lietuvybė yra šiaip europinė. Pati lietuvybė buvo antirusiška, priešrusiška. Čia nuo knygnešių ir taip toliau. Nes su carizmu kas? Nu, mes nuo carizmo irgi bėgome. Mes bėgome ir nuo polonizacijų. Tai va čia yra lietuvybės šaknis. Tuo yra europinė, nes yra krikščioniška. Tai čia va, nu, keli paprasti dalykai. Kuo daugiau lietuvybės, tuo mes esame daugiau europietiški. Ne pagal šito elito, politinio elito valdymo logiką ir taip toliau, nu, mes esame nemaža dalimi kremlietiški. Tai rusiški, cariniai ten ir taip toliau. Iš mūsų politinių elito čia yra šitie, nu, neatsilikėliai, dar kažkas ir taip toliau, ir su jais galima ten, ką nori, jeigu išmoningai, tai valdome mes, o jie ten, nu, ateina, pabalsuoja, nu, kur jie dėsis. Čia nėra kažkoks sovietinio to modelio kartojimas, kad tuo metu iš viršaus primetama pasaulėžyra, tada laužama ta tradicinė pasaulėžyra. Bet dabar pasaulėvaizdžio nėra to tokio oficialaus politinio. Dabar jis labiau yra valdymo technologija, instrumentinė technologija. Rusija beje irgi neturėjo. Neturi naujos ideologijos, o ta ideologija yra tik tai va ta didžiosios Rusijos atgimimo, užgrobti imperinio, va čia yra tas. Ir netgi negali jo vadinti tam tikrai ideologija, nes nu va toks yra. Ir kuris dar paremiamas šito didžiojo, jo, tokį vos nereliginių tapusių to karo, šventojo karo laimėjimų ir taip toliau. Ir tada jokių būdų nepripažįstama, kad okupacijos kitų šalių čia buvo tik išlaisvinimai ir taip toliau. Sakė, su nieko jie nekariavo. Tai va, tai mūsų tas instrumentinis elito valdymas yra, mano galva, pragaištingas šiaip, nes pasižiūrėkime, kad mes iki šiol nesuprantame, kad demografija yra pagrindinis nacionalinio saugumo dėmuo. Čia apskritai yra toks daiktas vidury kambario, kuris kažkodėl apeinamas, lyg būtų nematomas. Kad švietimas turi būti, švietimo sistema turi būti nacionalinio švietimo sistema, o jį yra visiškai šiaip išardyta, kad istorijos naratyvas turi būti tam tikras vienas stuburinis naratyvas, kurį galėtum pasakoti jaunimui, kaip savo valstybės kūrimosi istoriją, savo tautos raidos, kultūrinės raidos tą istoriją ir labai aiškia tą istoriją, nes jaunimui mokyklai nereikia probleminių istorinių problemų sprendimo. Tas problemas jau turi apspręsti kažkaip istorikai ir susitarti dėl pamatinių lietuvybę ir valstybingumo jauseną tvirtinančių dalykų. Jeigu nėra tokios ideologijos ir tokio supratimo bendresnio sluoksnio, o jo nėra. Yra tos kosmopolitinės. Tai tada va čia tada yra, toks draiskalas, kada kiekvienas čia savo istoriją, vadovėlių mes galim prirašyti, kiek norime, kiekvienas gauna projektą, kas nori, mokytojas nusipirks kokį nori. Ir tada, o ką tada ginti tam vaikui? Jis skaitė 3 vadovėlių, ten visai kitaip, vienas rašo apie vieną, kitas apie tą kitaip, kitas dar kitaip. O tai kaip čia tai yra su tėvynė, tėvynės nėra, ar čia tik teritorija, jeigu čia teritorija, tai kieno, tai čia privatus žemės sklypai, kam tos žemės sklypus ginti man?
Tai tegul ginasi tie, kieno jie nuosavybė. Bet dabar mes matome, kad tą Ukrainos temą mūsų elitas uzurpuoja ir monopolizuoja. Nu, jis dabar ne, nu, tiesiog neturi išeities. Jis turi tą temą perimti, bet žiūrėkite, elitas nekalba apie tautą, kuri gina. Ten yra kalba apie pagalbą, apie dar kažką. Labai kitai. Tai reikia labai svarbus dalykai apie tos moralinius. Nekalba apie valstybė, apie tas vertybės, kurias gina ukrainiečiai ir taip toliau, nes apie jas nu, dar nelaikas tarsi kalbėti, čia tarsi kirsi, nu ypač po to, kai savo raidyną naikini, tai šaipaisi iš savo tautinio kostiumo. Jo, ir šaipaisi iš įvairių savų nacionalinių dalykų, kai niekaip nesugebi pasišaipai iš valstybingumo idėjos Lukiškių aikštės visų to projektų, tai tada dabar kaip čia, o gerbti dabar Ukrainį. Nu, taip, ne, nu taip, bet kova gerbi, nes kova prieš Rusiją, tai čia viskas Rusijos grėsmė, čia viskas tarsi yra ir gerai, ir mes tą irgi suprantame, bet iki galo kalbėti ir atvirai kalbėti mūsų elitas negali. Tiesiog negali dėl... Žmonės tą mato, tą veidmainystę. Aš manau, kad jo, tai iš dalies mato, galbūt nepaaiškintų tai, bet kad kažkas čia taip tarsi ne taip, tai matyti. Tai kokios perspektyvos? Optimistinis scenarius, kad Ukraina pažadins tautų Europą? Nu, aš tikėčiau, norėčiau tikėtis, kad taip būtų. Bet kad tas prabudimas nebus paprastas, tai tikrai nėra, nes joks elitas nenori vieną keistis, nes keistis reiškia daliai išeiti, iš vis išeiti. Turėtų ateiti naujos jėgos ir taip, ir bus ir pasipriešinimo, bet kad mes gyvensim vis tiek jau kitokiam pasaulyje, bet gal tas pasaulis būti dar baisesnis. Tai čia irgi niekas dabar negali pasakyti. Nes visi stengiasi vienai par kitaip iš krizių išspausti naudos tam tikrus savo. Nežinome tų aukštuose debesyse esančių tų turtingųjų sluoksnių ir tų, kurie čia vadovauja pasaulio ekonomikai ir pasaulio ekonominiams regionams ir taip toliau, jų sprendimai kokie ir kaip jie ruošiasi iš tos naujo ryškėjančių, naujų santykių, tos plotmės, ką jie ruošiasi spausti ir kaip jie ruošiasi elgtis. Tai mes to nežinome, bet kad laikai bus tikrai sunkus, tai čia akivaizdu, tam reikia ruoštis, bet Ukrainos kova, tai vat yra tas dalykas, kuris va, vėlgi tarsi sušventina tą laiką, vat, rodo dalykų, kurie yra egzistenciškai svarbus. Tikrieji dalykai. Tikrosius dalykus. Va, tikrieji dalykai yra parodyti ir dabar jau nuo žmogaus. Va, tarsi Dievas parodė, o jau kaip jūs elgsitės, tai priklausys nuo jūs. Ir ką jūs jau darysite, tai už tai ir kentėsite. Tai ačiū labai. Nėra, aš manau, tikiuosi, kad ir mūsų žiūrovams padėjote susigaudyti tose įvairiuose labai tokiuose prieštaringuose procesuose. Aš tikiuosi, kad kalbėdamas ir aš pats dar šiek tiek susigaudau daug. Nu, tai sakoma, kad kalbėjimas ir padeda suprasti, bent jau moterim, tai tikrai su tą vidinį chaosą susilaikyti. Tai sudėti laimę Ukrainą ir už Ukrainos kovą. Pasimelskime. Ačiū labai ir visiems iki malonų susitikimų. Sudėjom.